kai, kai tavęs nebūna namie. Indrė rūpinasi. Olegas Šurajevas. Olegas Šurajevas. Indrė rūpinasi. Indrė daro didįjį darbą, ne? Didįjį darbą, jo. Mhm. Ai, va jinai, va ir jinai. Klausyk, bet Indrė ne visada rūpinasi. Nu kaip, jinai irgi turi darbą. Nu, turi, jo, jo. Kas tada būna? Kas, kai Indrė išvaro į darbą? Kai ir tu dirbi, ir Indrė dirba. Kas tada prižiūri vaikus? Močiutės. Dėdė Justas. Ne, dėdė Justas neprižiūri. Prižiūri. Ar auklė, tipo... Auklė mes... Naudojatės auklės pas... Taip. Nes aš žinau, kad jūs naudojatės auklės paslaugomis. Tai kam tu klausi? Aš... Ne, tu nežinai, kad jūs naudojatės auklės paslaugomis. Kur aš linkstu? Dėmesio į ekraną. Kaip gerai suvaidino tas aktorius. Ne. Jie gerai. Tvarkoj, tai... O, Jėzus, man. Nebijai kartais, kad auklė gali pasitaikyti tokie, vat, už, ir užklajuminti tavo vaiką? Eina savo. Aš esu šokiruo, kaip mano vaikui, kaip tu, blėt, leidai vaiką verkint? Tu matyk, kiek jisai verkė. Tu pažiūrėk, kaip, jeigu būtų galima atsakyti, kiek tenais... klajumas suprakaitavęs. Jas, aš tikiuosi, neėmė vaiko ant rankų, ne? Nes jeigu klajumas buvo paėmęs vaiką ant rankų, tai Cecilija jaučiu dar dabar įpūstų 0,4. Hahahaha.